O lietuviai, lenkai, vokiečiai gamina vidinį 5, išoriniais nuo 5 iki 25. Gerai, mes nesakom, kokia čia firma, bet dabar, tarkim, žmogus nuspręstų iš šitų blokelių statyti namą. Į ką jis turi atkreipti dėmesį, kur ta kokybė, sakykime? Iš principo vėlgi čia kokybė. Kokybė pačių blokelių reikia pasidomėti, kokią tai vėlgi. Sakykime, vieni gamina RPS 200, čia yra 150 RPS. Tai jau logiška, kad tai yra kietesnis blokelis, tvirtesnis blokelis. Tas 200, neoporas yra, nu ir čia neoporas yra. Tai yra kitų polesterolio užpildytas grafitu. Tai geresnis. Geresnė varža yra šiluminė. Tai 15-20% nepaprasto polesterolio balto. Tai čia tai viskas aišku. Neopo, nu, tamsesnis, šiltesnis. EPS, kuo didesnis skaičius, tuo jisai tvirtesnis. Taip. O kalbant apie formą, sakė 5-10 cm. Taip, vėlgi, tai šiltinimo sluoksnis, kokią reikia varžą išgauti, kokią norimą. Jeigu kokiam paprastam, sakykime, ar vidinės, aišku, nu, šiaip nedaro vidinių paprastai šito, bet ar kokius ūkinius pastatą, garažą statant, tai kur nereikia didelės varžos išgauti, tai užtenka 5 išorės, vidus 5. O kiek šitam name? Šitam 15, išorės vidus 5, bendroje sumoje 20. Tai čia noriu pasakyti, kai čia mes turim 5, tai pas tave namas šitas 15. Dar, taip, dar 10 plus.